Vytautas Danys, 9 Karolis Mockus, 10 Algirdas Kniukšta, 11 Žilvinas Kubilius, 12 Deividas Rasys, 14 Mindaugas Tamušauskas, 15 Mindaugas Strokus, 16 Eimantas Žilius, 17 Modestas Jurkaitis, komandos vyriausiasis treneris Alidas Žukauskas. Gerbiami krepšinio sirgaliai, dabar pasitikite savo mylimą komandą. Statliškių uostą. 4 numeris Artūras Kaminskas. 5 Renatas Simonovičius. 6 Mantvydas Gečionis. 8 Tadas Pateikimas. 9 Sautvydas Švedas. 12 Robertas Ruskaitis. 14 Vytautas Vaikštis. 16 Eduardas Freigis. 17 Daumantas Židanavičius. Komandos vyriausiasis treneris Karolis Abramavičius. O dabar skambės Lietuvos Respublikos himnas. Patirk Top Sport lažybų žaidimus gyvai su seksualiausiomis merginomis visą parą. Labadiena visiems Delfi TV žiūrovams, jūsų ekranuose Prienų Arena ir šiandieną čia regionų krepšinio lyga karaliauja, B divizionas ir pusfinalis. Antrosios pusfinalio iki 2 pergalių rungtynės tarp aikštelės šeimininkų, Stakliškių Guostos ir svečių iš Plungės Olimpo krepšininkų. Pirmasis rungtynės prieš 3 dienas. Plungėje 11 taškų skirtumų laimėjo aikštelės šeimininkai, Olimpo krepšininkai ir pirmauja serijoje iki 2 pergalių 1-0. Tai reiškia, kad šiandieną Olimpo komanda gali užbaigti savo darbą kelyje link finalo ir turėti garantuotą poziciją kito sezono A divizione regionų krepšinio lygoje. Būtent 2 geriausios B diviziono komandos patenka į A lygą kitą sezoną ir turi garantuotą vietą tarp stipriausių regionų krepšinio lygos komandų prestižiškiausiame divizione. Na, o šiandieną čia
Šių rungtynių starto penketai, pradedantys rungtynės, yra tokie. Stakliškių komanda, 5 numeris Renaldas Simanavičius, 6 Mantvydas Gečionis, 8 Tadas Padegimas, 12 Robertas Ruskaitis, 14 Vytautas Vaikšnis. Plungės Olimpo komandos starto penketas, taip pat jau rikiuojasi čia. 8 numeris Vytautas Danys, 12 Deividas Rasys, 14 Mindaugas Tamušauskas, numeris 15 Mindaugas Stropus ir numeris 17 Modestas Jurkaitis. Čia pirmasis ginčio kamuolys, šioms rungtynėms teisėjauja Jonas Lazauskas, vyriausias šių rungtynių teisėjas, kartu su juo Simas Irtautas ir Justinas Balandis. Dar kartą primenu, šiandieną Olimpo komanda gali iškovoti bilietą į finalą. Jeigu laimi šias rungtynės, tuo pačiu laimi ir visą seriją rezultatu 2-0. Jeigu šias rungtynės laimi Guostos komanda, aikštelės šeimininkai, tuomet serijos rezultatas tampa lygus 1-1 ir po kelių dienų komandos paskutinį kartą pusfinalyje susitiks Plungėje ir jau žais tikrai lemiamas rungtynės dėl vietos finale. Na, aišku, Stakliškių komandai šiandieną motyvacijos netrūksta. Jiems šios rungtynės gali būti paskutinės šiame sezone. Olimpo komanda bet kuriuo atveju dar vieną galimybę turėtų. Bet, aišku, jau būtų gyvybės arba mirties rungtynės šiame sezone. Pirmuosius taškus Stakliškiams pelnė Robertas Rusgaitis. Čia iš 3 taškų zonos meta ir nepataiko 8 numeris Tadas Padegimas. Apsigina Plungės krepšininkai. Kadangi abi komandos šiandieną žaidžia labai panašiais marškinėliais, tai labiau dryžuotais, geltonai žaliais marškinėliais vilki Plungės Olimpo krepšininkai. Ta pasakysiu, kad atskirtų visi žiūrovai. Ir baltais, visiškai baltais marškinėliais dėvi šiandieną aikštelės šeimininkų Stakliškių komanda. Šiandien abi komandos turi tam tikrų nuostolių. Sakyčiau, kad Stakliškių komandos nuostoliai yra ryškesni. Apie tai po šios atakos čia taškai yra įskaityti. Labai sėkmingai sužaidžia 15 numeris Mindaugas Stropus. Vidutiniškai po 9 taškus šį sezoną renkantis aukštaūgis. Taip pat dar atkovoja ir 8 kamuolius per rungtynes. Na, regionų krepšinio lygoje mes galime Mindaugą Stropų vadinti aukštaūgiu, nors šiaip jau turbūt didžiajame vyrų krepšinyje 2-metrinis sunkus krašto puolėjas nebūtų vadinamas tokiu jau labai aukštu žmogumi. Netgi 2 metrų nesiekia pagal oficialius duomenys Stropaus ūgis. O štai čia prieš žemesnį Vytautą Danį sėkmingai žaidžia kitas Vytautas, Stakliškių komandos 14 numeris Vytautas Vaikšnis, išvedantis į priekį aikštelės šeimininkus. Iš 3 taškų zonos taikliai meta Mindaugas Tamušauskas ir vėl persveria rezultatą savo komandos naudai. Olimpas priekyje, kaip prieš šias rungtynes kalbėjo Olimpo komandos vyriausiasis treneris Alidas Žukauskas. Jo komanda nors ir laimėjo tas pirmasis rungtynės Plungėje gana užtikrintų rezultatų 86-75, tačiau iš tikrųjų rungtynės vyko labai atkakliai ir tik tai pirmąjį kėlinį Plungės komandai pavyko laimėti labai galingai, kas vėliau paaiškėjo ir tapo pagrindiniu pergalės raktu. 26-11, taip laimėjo pirmasias 10 minučių aikštelės šeimininkai, vėliau kova vyko lygi. Ir šiandien, aišku, Stakliškių komandos pagrindinis tikslas yra nepaleisti taip anksti į priekį varžovų ir taip stipriai, kad vėliau jų tiesiog nebebūtų kaip pavyti. Vis dėlto 15 taškų deficitas per pirmąjį kėlinį yra labai didelis ir reikalauja labai daug jėgų ištirpdyti tokią persvarą, kurią susikrauna varžovai. Čia dar viena šeimininkų ataka, ties tritaškio linija Mantvydas Gečionis, meta jis pats iš vidutinio nuotolio ir sėkmingai žaidžia. Stakliškių komandos gynėjas, vienas rezultatyviausių šios komandos krepšininkų šį sezoną. Po daugiau nei 10 taškų renka jis. Tritaškių bando atsakyti svečiai. Nors iš tikrųjų Stakliškių Guostos rezultatyviausių žaidėjų sąrašas labai primena kitą komandą, kuri taip pat namų rungtynės, tiesa, kur kas aukštesnėje lygoje žaidžia čia. Tai yra Prienų Birštono Vytauto ekipa. Lygiai taip pat kaip ir pagrindinės miesto komandos, taip ir Stakliškių ekipos
Rezultatyviausiųjų sąrašą sudaro ne viena pavardė toli gražu. Net 5 krepšininkai šioje ekipoje renka per 11 taškų beveik. Pats rezultatyviausias Renaldas Simanavičius pelnantis po 17 taškų. Ir dar keli krepšininkai yra arti to 10 taškų vidurkio iš 3 taškų zonos. Taikliai meta Modestas Jurkaitis 31% tikslumu. Šį sezoną metantis tritaškius. Ir dar keli Stakliškių Gostos žaidėjai, tokie kaip Vytautas Vaikšnis, po 8 taškus renka Paulius Grigonis, po 8 taškus po 7 Tomas Mickevičius. Nekalbu apie tuos žaidėjus, kurie renka po 10, kaip Mantvydas Gečionis 11, Dovydas Šemeklis, tiesa, jo jau nebėra šioje komandoje. Taip pat 14 taškų pelno Robertas Rusgaitis, o štai čia yra ir viena pavardė, kurią reikėtų minėti tarp nuostolių. Tai Kajus Okmanas, po 12 taškų renkantis krepšininkas, praėjusiose rungtynėse su Olimpo komanda patyrė traumą ir šioje pusfinalio serijoje komandai padėti nebegali. Pagrindinis Stakliškių įžaidėjas Renaldas Simanavičius čia pažeidžia taisyklės. Olimpo komandos atsakymas ir pražanga 14 prieš 14. Vytautas Vaikšnis neleistinai stabdo Mindaugą Tamušauską. Vytautas Vaikšnis, pirmoji asmeninė pražanga. Be Kajaus Okmano šiandieną Stakliškių komandai taip pat negali padėti sergantis Paulius Grigaitis. Paulius Grigaitis šį sezoną per rungtynes vidutiniškai pelno po 8 taškus. Ir taip pat trenerio buvo išskirtas kaip nemenkas nuostolis Karolis Abramavičius, jaunas 26 metų Stakliškių komandos strategas. Sakė, jog jeigu ir Kajus Okmanas, ir Paulius Grigaitis galėtų padėti šiandieną aikštelės šeimininkams, tuomet apie revanšą Olimpui kalbėtų jis drąsiau ir apie šios serijos pratęsimą kur kas užtikrinčiau. Bet net ir be svarbių žaidėjų šiandieną Stakliškės nusiteikusios anot komandos trenerio labai rimtai ir darys viską, kad nors ir negausiai čia susirinkusių, bet vis dėlto savo žiūrovo akivaizdoje iškovotų pergalę ir pratęstų kelią regionų krepšinio lygos B divizione šį sezoną. Nelabai sėkmingai čia rungtyniauja Robertas Rusgaitis, o čia gražus, labai tikslus Vytauto Danio perdavimas ir Deivido Rasio 2 taškai, siunčiantys į minutės pertraukėlę abi komandas. Jos, aišku, prašo Stakliškių vyriausiasis treneris Karolis Abramavičius. Patirk Top Sport lažybų žaidimus gyvai su seksualiausiomis merginomis visą parą. O dabar Anderis išmes 4 kamuoliukus, kuriuos pagavę žmonės po pirmojo kėlinio turės galimybę laimėti prizą. Kamuoliukus pagavę žmonės prieš pirmojo kėlinio pabaigą prašau ateiti prie sekretoriato. Plungės Olimpo komanda kol kas sėkmingiau atakuoja iš žaidimo, 5 taiklus jų metimai iš 10. Stakliškių komanda realizavo 3 iš 8. Rezultatyviausias Olimpo krepšininkas tritaškį metimą ir dvitaškį taip pat pridėjęs, pataikęs tritaškį ir dvitaškį pridėjęs 17 numeris Modestas Jurkaitis, jis pelnė 5 taškus, 3 yra Mindaugo Tamušausko sąskaitoje. Stakliškių komandoje 3 žaidėjai surinko po 3 taškus, čia šios komandos ataka ir vėl nesėkmingai antrą kartą paeiliui žaidžia 12 numeris Robertas Rusgaitis. Prieš tai jis atliko nesėkmingą perdavimą įsirėžęs į varžovus, dabar tiesiog neįvertina šios situacijos ir vėl klysta. 23 metų, 1,96 cm ūgio sunkusis kraštas. Čia vėl tikslus perdavimas po krepšiu, rezultatyvaus perdavimo autorius Deividas Rasys ir Mindaugo Tamušausko dvitaškis
didina Olimpo persvarą iki 8 taškų. Akivaizdu, kad į Prienus šiandieną svečiai atvyko irgi labai rimtai nusiteikę ir net negalvoja jie apie tai, kaip reikės grįžti į Plungę ir žaisti trečiasias šios serijos lemiamas rungtynes. Šiandien Olimpas viską nori išspręsti kaip įmanoma paprasčiau ir greičiau. Simonavičius nepataiko iš toli ir pratęsia nesėkmingų stakliškių bandymų seriją. Čia vėl graži Olimpo komandos ataka, gražiai suvaikšto kamuolys. Deividas Rasys, dar vienas taiklus, tolimas Plungės Olimpo metimas. Ir štai dabar situacija jau tikrai labai primena tas pirmasias serijos rungtynes prieš 3 dienas vykusias Plungėje, kuomet jau pirmajame ketvirtyje Olimpas pabėgo į priekį per 15 taškų ir neužteko stakliškių komandai likusių 3 ketvirčių pasivyti varžovus. Čia dar vienas, dabar jau aikštelės šeimininkų taiklus tolimas metimas. Pavyksta sumažinti atsilikimą iki 8 taškų. Guostos ekipai nelengvas ir taiklus 8 numerio Vytauto Danio metimas. Vytautas Danys sužaidė tiesiog puikias rungtynės Plungėje. Jis buvo praktiškai esminė Olimpo figūra. Pirmosiose serijos rungtynėse pelnęs 28 taškus ir tiesiog varęs į neviltį Karolį Abramavičių ir visą stakliškių ekipą. O čia Renaldas Simonavičius leidžia šiek tiek lengviau kvėpuoti stakliškių puolimui. Netaikliai meta Mindaugas Stropus. Ir gražiai suvaikšto kamuolys dabar stakliškių puolime. Tadas Padegimas. Labai aukštas 2 metrų 3 centimetrų ūgio lengvasis kraštas. Kaip tokiai pozicijai ūgis išties įspūdingas. Ir Tado Padegimo statistika šį sezoną yra 13 taškų per rungtynes, taip pat beveik 7 atkovoti kamuoliai. Beveik 4 išprovokuotos pražangos per kiekvieną susitikimą. Jis yra 3 pagal naudingumą komandos žaidėjas, nusileidžiantis tik tai Renaldui Simonavičiui. Jo naudingumas 17 balų ir naudingiausiam komandos žaidėjai Robertui Ruzgaičiui, kurio naudingumas šį sezoną siekia beveik 20 balų. Netaikliai Vytautas Danys, Eduardas Traigis. Neseniai pakilo nuo atsarginių žaidėjų suolelio jis. Čia Renaldas Simonavičius. Tik tai vieną komandinę pražangą turi Olimpas iš toli. 3 taškai. Tadas Padegimas įneša labai daug gryno oro į stakliškių puolimą, pakilęs nuo atsarginių suolo. Ir jau 11 taškų neseniai skyrė komandas. Dabar iš tų 11 lieka 3. 5 iš eilės Padegimo taškai. Čia greitas atsakymas. Pernelyg arti krepšio atsidūrė Karolis Mockus. Ir ten jau šio tvirtai sudėto 18-mečio niekas nebesustabdo. Vytautas Vaikšnis, nugarai krepšį, dvigubina gynybą prieš jį Olimpas. Simonavičius ties tritaškio liniją, arčiau krepšio, pats susikūrė erdvės atakuoti. Skuba į priekį. Olimpas gražiai suvaikšto kamuolys jų puolime, nepagaili perdavimo komandos draugas. Ir Danys. Toliau pastebimiausia figūra šiuose rungtynėse puolime. Laisvas iš toli. Puikią progą turėjo Mantvydas Gečionis. Taiklia ranka šiaip jau pasižymė šis krepšininkas, bet dabar meta netaikliai, o greitajame puolime ir vėl Vytautas Danys. Nesustabdomas, nesulaikomas ir nieko jam šiandien kol kas padaryti negali stakliškės. Tik tai 4 sekundės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Meta štai tokį metimą Renaldas Simonavičius ir nors atrodė jog Guostai pavyks pirmąjį ketvirtį užbaigti atsiliekant kur kas mažesnių skirtumų, komandas skiria 9.
Čia žaidimai žiūrovams ir linksmybės jiems. Tie, kurie atėjo į Prienų areną, šiandieną neturėtų būti nusivylę, turi galimybę ir prizų laimėti ir galbūt net ir nesinori išburti, galbūt paskutinėsias, galbūt ne. Čia vat ir intriga savo palaikomos komandos rungtynės stebėti. 16-25 po pirmojo ketvirčio aikštelės šeimininkai atsilieka ir kol kas neprisitaiko iš 3 taškų zonos. 2 taiklūs metimai iš 8, gerokai mažiau tritaškų metė Plungės Olimpas. 2 ir pataikė 1, natūralu, kad ir pataikymo procentas žymiai aukštesnis. Ir apskritai Plungės Olimpas atrodo kol kas žymiai geriau, žymiai lengviau ieško ir randa galimybių pelnyti taškus, kad ir dabar Modestas Jurkaitis iš pažiūros labai lengvai ir be jokių komplikacijų pelno savo 7 tašką. Jis tapo rezultatyviausių žaidėjų. Pagal šį rodiklį antras komandoje Vytautas Danys, 6 taškai jo kraityje, 5 Olimpui pridėjo 12 numeris Deividas Rasys. Stakliškių komandoje pagal taškus išsiskiria Tadas Padegimas 5 ir Mantvydas Gečionis taip pat 5. Neatranda kol kas savojo žaidimo Stakliškių ekipa ir Plungės Olimpas daro viską, jog šiandieną ši serija iki 2 pergalių, ši kelionė link finalo baigtųsi būtent Prienuose, nukaunant aikštelės šeimininkus ir laimint seriją 2-0. Galim pasižiūrėti į komandų kelią atkrintamosiose varžybose. Olimpo komanda apskritai dar nepatyrė nei vieno nei vieno pralaimėjimo atkrintamosiose varžybose nepatyrė Plungės Olimpas. 2-0 aštuntfinalyje įveiktas Perkūnas, 2-0 ketvirtfinalyje įveikta Dzūkija ir kol kas 1-0 pirmauja Olimpas čia serijoje su Guosta. Guostos komanda tuo tarpu pralaimėjimo skonį spėjo atkrintamosiose patirti dar prieš seriją su Plunge. Aštuntfinalyje Guosta 2-0 įveikė Kelmę. Tiesa, ketvirtfinalyje su Želmena buvo daug problemų, laimėta serija 1-2 ir dabar bandymas pateikti staigmeną kovoje dėl vietos finale su Plungės ekipa. Bet Plungės riešutas akivaizdus Stakliškiams šiandien bus labai sunkiai įkandamas. Kol kas kontroliuoja įvykius nuo pirmosios minutės svečiai. Ir gelbėja dabar pražanga puolime šeimininkus. Deividas Rasys pirmą kartą pažeidžia taisyklės. Labai nesėkmingas bandymas iš 3 taškų zonos. Tautvydas Švetas, kad ir kokią garsę pavardę krepšinio pasaulyje turi jis, bet metimas ne pagal tą pavardę. Atakuojantis gynėjas meta net neliesdamas lanko. Jo kamuolys neliečia lanko. Čia blokuojamas metimas. Norėtų pražangos ten 9 numeris Karolis Mockus. Jos nėra, o kitoje aikštelės pusėje Eduardas Straigis. Naudojasi to, jog toli gražu ne visi svečių krepšininkai suspėjo sugrįžti į gynybą. Pražanga, nedaug trūko ir iki 2-taškio metimo. Nesugainiojo Tadas Padegimas. 12 numerio Deivido Rasio. Tadas Padegimas antroji asmeninė. Olimpo komanda šiandien irgi demonstruoja labai platų žaidėjų puolime parinkimo arsenalą. Daugybė žmonių pasižymi, kad ir tas pats Deividas Rasys.
yra pelnęs 5 taškus, dabar baudų metimais gali padidinti savo taškų kraitį. Po 17 taškų renkantis krepšininkas, po beveik 17 taškų renka jis šį sezoną. Ir komandoje pagal taškus atsilieka tik tai nuo Mindaugo Tamušausko, pelnančio po 18 taškų. O štai Vytautas Danys, kuris tiesiog siautė rungtynėse Plungėje, šiaip šį sezoną pelno po 10 taškų. Ir tai yra 4. rezultatas komandoje. Dar kartą klysta šeimininkai. Vėl kamuolys į baudos aikštelę atiduotas Karoliui Mockui, stengiasi naudotis jo fizinę jėgą. Šeimininkai šį kartą nepralaužė ledų, o Renaldas Simonavičius pats su kamuoliu išeina už aikštelės ribų. Ir kulniuoja link atsarginių suolo. Tarsi pats prašydamas jį pakeisti. Nepatenkintas Renaldas Simonavičius savo žaidimu čia. Rungtynių kaina pernelyg didelė, kad taip, būtų galima tiesiog kulniuoti už šoninės, už galinės linijos. Mantvydas Gečionis keičia Simonavičių. Rasys. Ir štai kaip Deividas Rasys įveikia vienas pats varžovų gynybą. Sužaista 3,5 minutės šiame ketvirtyje. Nepasimauna ant Ruzgaičio klaidinamo judesio Eimantas Žilius. Mindaugas Stropus vis dėlto buvo prie Rasio, o čia ką tik aikštelėje pasirodė ir Eimantas Žilius, 16 Olimpo komandos numeris. Rasys. Iš toli netaikliai Mindaugas Stropus. Skuba į priekį Tautvydas Švedas. Gražus jo perdavimas ir štai bandė gynyboje sužaisti Mindaugas Stropus. Nelinkęs jis sutikti su rungtynių arbitro Justino Balandžio sprendimu. Dar pasiginčyje ir su Jonu Lozausku, bet pažanga Stropui įrašyta. Robertas Ruzgaitis. Robertas Ruzgaitis prie baudų metimo linijos. Šiandien Stakliškės baudų dar nemetė. Pirmasis bandymas tikslus. Plungės ekipa iš 5 baudų pataikė 2. Čia Ruzgaitis sėkmingiau. Bent šioje statistikos kategorijoje Stakliškės pagal pataikymo procentą lenkia svečius. Ruzgaitis pelnė savo 6 tašką ir tapo rezultatyviausiu aikštelės šeimininkų žaidėjų. Netaiklus metimas iš 3 taškų zonos, kovoja ir atkovoja kamuolį. Vytautas Vaikšnis skuba į priekį, Tadas Padėgimas, 1-1 nėra. Tadas Padėgimas sėkmingai įsijungęs į žaidimą pirmajame kėlinyje, kuomet pakilo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Dabar nepavyksta jam sužaisti, o čia iš toli labai skaudžiai aikštelės šeimininkams smogė Modestas Jurkaitis. Dar vienas Olimpo komandos tritaškis, nors ir suprastėjo gerokai svečių pataikymas iš toli, bet jis vis dėlto yra ir neblogas. 4 taiklus tolimi metimai iš 10. Netgi geras, taip reikėtų sakyti, apie 40% tikslumą. Ir šansas tą tikslumą dar pagerinti. Gerokai smogiant Stakliškėms. Dar vienas taiklus metimas. Deividas Rasys didina svečių pranašumą iki 17 taškų. Ir štai dabar tos problemos, kurios turi šeimininkai, yra nemažesnės negu jų Stakliškių ekipa turėjo Plungėje. -17, pusė antrojo ketvirčio sužaista ir aikštelės šeimininkų vyriausias treneris prašo minutės pertraukėlės. Patirk Top Sport lažybų žaidimus gyvai. Su seksualiausiomis merginomis visą parą.
Čia dar vienas Prienų Birštono Vytauto komandos akcentas. Šios komandos šokėjos šiandieną papuošė šitą regionų krepšinio lygos B diviziono pusfinalį tarp aikštelės šeimininkų Stakliškių Guostos ir Plungės Olimpo komandų. Kalbant apie Prienų Birštono Vytautą, Prienuose šiandien taip pat nusimato nemaža šventė. Tęsiasi tiek Stakliškių komandos įkūrėjo, tiek Vytauto komandos vadovo Aurimo Bartuškos gimtadienių fiesta. 50-ąjį gimtadienį neseniai paminėjęs Aurimas Bartuška. Šiandien jį gausiame draugų būryje dar kartą švęs su visa krepšinio visuomenė, bent jau nemaža dalimi jos. Tai linkėjimai Aurimui Bartuškai ir visiems jo bičiuliams. Na, o Stakliškių komanda, aišku, savo ruoštų šiandieną galėtų ir dovaną neblogą komandos įkūrėjui įteikti, bet iki jos labai daug trūksta kol kas Guostai. 17 taškų skiria komandas. Nesėkmingas bandymas čia, griūdamas kamuolį bandė atkovoti Mantvydas Gečionis. Vis dėlto užvaldyti jo nepavyksta. O Olimpo komanda jau visai komfortabiliai jaučiasi čia. Galima plika akimi matyti, kaip žymiai sėkmingiau, tiksliau ir dinamiškiau skirsto kamuolius puolime svečiai. Viskas labai greitai, operatyviai, apskaičiuotai. Na ir aišku, kuomet turi 17 taškų persvarą, tuomet ir pasitikėjimo savimi kreditai žymiai išauga. Gali kartais sau leisti, nesibaiminti, bandydamas sužaisti gražiai, galbūt suklysti. Tokią teisę Olimpo ekipa jau užsidirbo šiandien. Ar pavyks Stakliškiams sugrįžti į šias rungtynes? Ar pavyks nepalūžti? Patikėti savimi mes dar pasižiūrėsim. Kol kas atrodo, jog labai sunku bus šiandien šeimininkams. Renaldas Simonavičius sugrįžo į aikštelę. Gečionis nesinaudoja padegimo užtvarą, pro galinę liniją veržėsi jis, iš toli Simonavičius, puikus ir Mantvydo Gečionio perdavimas Renaldui. Ir paties Renaldo Simonavičiaus metimas iš 3 taškų zonos buvo labai reikalingas aikštelės šeimininkams. Po 17 taškų šį sezoną pelno Simonavičius, atlieka po 4 perdavimus, perima po 2 kamuolius, jis tikras komandos lyderis. Ir jo labai reikia Stakliškių komandai, dar bandant šiandieną užsikabinti ir sukurti intrigą. Robertas Rusgaitis, antroji asmeninė pražanga. Rusgaičiui antroji pražanga. Čia nelengvas, labai nelengvas Modesto Jurkaičio metimas, gal kiek ir papiknaudžiavo jis. Mantvydas Gečionis, 2 taškai ir pražanga, sunkus. Ir Gečionio metimas buvo, bet jis jį pataiko nepaisydamas gana stipraus kontakto. Taigi galimybė vienos atakos metu pelnyti 3 taškus ir tai būtų Guostos komandai laimėta atkarpėlė 6-0 bei sumažintas atsilikimas iki 11 taškų. Visa tai įvyksta. Mantvydas Gečionis prieš tai atlikęs puikų perdavimą Simonavičiui, po kurio šis pelnė 3 taškus. Dabar pats pelno 3 taškus vienos atakos metu. Solidus Stakliškių gynėjų žaidimas pastaruoju metu, apsigina Guostą. Gečionis padegimo užtvarą nesinaudoja. Gečionis nugarą į krepšį prieš žemesnį varžovą Daujotą Kukulskį. Padegimas 9 sekundės. Simonavičius iš 7 metrų meta netaikliai, kamuolys atšoka beveik Tautvydui Švedui į rankas. Bet beveik neužtenka. Eduardas Straigis grįžta į Stakliškių penketą. Plungės Olimpo ekipoje nuo suolo kyla Mindaugas Tamušauskas. Rezultatyviausias šio sezono krepšininkas.
rezultatyviausias ir naudingiausias. 18 taškų ir 22 balai, toks jo vidurkis. Stakliškės užstrigo, jau kurį laiką nepelno taškų, atsiprašau, Olimpas užstrigęs ir nepelno taškų. Stakliškės gali tuo dar labiau pasinaudoti, bet ir jų antra ataka iš eilės nepavyksta. Padegimas gaudė labai nepatogų perdavimą. Šiek tiek intensyvesnė ir Olimpo gynyba, na, atsiprašau, Stakliškių gynyba patingėjo dabar iš tikrųjų prišokti prie 8 numerio Vytauto Danio. Simonavičius, čia labai netaikliai meta iš toli Daujotas Kukulskis. Tiesa, nuo aikštelės šeimininkų kamuolys palieka aikštelę. Dar 5 sekundės, turi laisvės mesti ir tą vėl taikliai daro Modestas Jurkaitis. Jo rungtynės kol kas, jam labai krenta iš toli. Modestas Jurkaitis jau pelnė 10 taškų, pataikė 2 tritaškius iš 3, 2 dvitaškius iš 4 ir 10 jo taškų. O čia trečią ataką iš eilės nieko nenuveikia Guostos žaidėjai. Rezultatyviausias šiose rungtynėse ir toliau Deividas Rasys, jau surinkęs 14 taškų. Jis ir Jurkaitis yra plungės Olimpo lyderiai, o čia dar vieną tritaškį kalą ir labai į neviltį varžovus varo Vytautas Danys. Vėl 17 taškų, vėl tam maksimali riba. O jau buvo pavykę Guostai priartėti per 11. Gana panašus scenarijus į pirmųjų rungtynių Plungėje, kuomet panašu vėl pirmąją rungtynių dalį užtikrintai laimės svečiai. Ir turi galimybę tą pirmąją dalį laimėti netgi dar užtikrinčiau. Jeigu Plungėje po 2 kėlinių komandas skyrė 16 taškų, šiuo metu likus 39 sekundėms skirtumas yra 17. Čia ketvirtoji komandinė pražanga. Ir trečioji asmeninė Robertui Ruzgaičiui. Stakliškių komandos 12 numeriui. Pagrindinis sunkusis kraštas turės šiek tiek pasisaugoti antroje rungtynių dalyje. Karolis Abramavičius, komandos vyriausiasis treneris, nekeičia trečią kartą prasižengusio Roberto Ruzgaičio, nors galbūt būtų galima pagalvoti apie galimybę pataupyti jį ir nerizikuoti, jog besibaigiančiam ketvirčiui gaus 4. pražangą Ruzgaitis. Keičiamas Stakliškių žaidėjas, bet ne Ruzgaitis, Mantvydas Gečionis. Pailsės vietoje jo Tautvydas Švedas. Atakai skirtas laikas stipriai skiriasi nuo iki rungtynių antrojo kėlinio pabaigos likusio laiko. Taigi atsakymo galimybę turės Guosta. Ir atsakyti tikrai neprošal. Būtų prieš antrą rungtynių dalį, nes po dar vieno taiklaus Jurkaičio metimo, po 12 jo taško komandas jau skiria rekordinis 19 taškų skirtumas. Padegimas netaikliai ir dar sekundę 30-asias turės Stakliškės. Valentinas Gadliauskas ten skėsčioja rankomis. Jo įsitikinimu kamuolys turėtų atitekti svečiams. Čia net nespėjo rungtynių sekretoriatas paspausti laikrodžio. Nesužiūrėsi, aišku, tokių momentų. Paskutinė sekundė padegimas meta.
metimas labai nesėkmingas. Ir po pirmųjų 20 krepšinio minučių kol kas Prienuose jokios intrigos. Plungės Olimpas daro viską, kad šiandien labai ramiai galėtų susikrauti lagaminus ne tik tai į Plungę, bet ir į didįjį B diviziono regionų krepšinio lygos finalą. Didžioji pertrauka ir po 15 minučių pauzės tęsime transliaciją iš Prienų. Grįžtam ten, kur kol kas liūdnoka aikštelės šeimininkams. 26-45 Stakliškių Guostos komanda atsilieka nuo Plungės Olimpo ekipos. Skirtumas didžiulis ir sužaista 2 ketvirčiai regionų krepšinio lygos B diviziono pusfinalyje. Antras pagal pajėgumą turnyras regionų krepšinio lygoje, taip turbūt galėtume pavadinti B divizioną, ir B diviziono 2 geriausios komandos, tai yra finalo dalyvės, turi garantuotas vietas kito sezono A divizione tarp 16 pajėgiausių regiono krepšinio lygos komandų. Na, teoriškai gali būti ir daugiau tų komandų iš B diviziono perkelta į A divizioną, bet ten jau papildomi skaičiavimai ir visai sportiniu keliu to jau nepavadinsi. Jeigu daugiau komandų iškristų iš A diviziono arba atsisakytų kitą sezoną tęsti kovas ten, tuomet būtų atsižvelgta ir į tai, kas užėmė B divizione 3, 4 vietas. Na, bet kalbant konkrečiai apie šias rungtynes, dar neskaičiuojant taip toliai į priekį, kol kas panašu, jog Olimpo komanda yra pasiruošusi šią seriją laimėti 2-0 ir reikėtų absoliučiai skirtingo vaizdelio antroje rungtynių dalyje, kad dar kažką pakeistų šiandien šiame pusfinalyje Stakliškių Guostos komanda. Viskas kol kas sėkmingiau vyksta Olimpo ekipos pusėje, tiek puolime, tiek ir gynyboje. Atrodo, žaidėjai geriau supranta vienas kitą ir atrodo šiek tiek tiesiog stipresnė komanda. Bent jau toks vaizdas susidarė per pirmosius 2 ketvirčius. Ar taip bus ir antroje rungtynių dalyje, ar vis dėlto Guostas sugebės sukovoti šiandien, mes dar pasižiūrėsim. Trečiasis ketvirtis sėkmingiau prasideda atsiliekančiai komandai. Rusgaičio dar vienas dvitaškis sumažino skirtumą iki 15 taškų. Taigi pagrindiniai skaičiai, kol kas Olimpo komanda beveik viską šiandien daro geriau. 7 taiklus tolimi metimai iš 18, 39% tritaškių pataikymas prieš 3 taiklius Stakliškių tritaškius iš 15, tik tai 20% tikslumas. Dvitaškius Stakliškės meta neblogai, 7 dvitaškiai iš 11, bet dvitaškių aikštelės šeimininkai metė gerokai mažiau negu tritaškių, o tai nėra labai geras ženklas. Plungės Olimpas dvitaškius meta irgi neblogai, 11 taiklių iš 19, 58%, taigi taiklumas žymiai geresnis svečių pusėje. Čia pirmasis šių rungtynių dėjimas į krepšį. Mindaugas Stropus didina persvarą iki 18. Čia vėl klysta šeimininkai. Stropus su kamuoliu. Turi laisvės mesti, bet to nedaro Mindaugas Tamušauskas. Palaukia komandos draugų. Čia Modestas Jurkaitis. 2 tritaškius šiandien jis jau pataikė. Stropus, na, labai tokia pasyvi. Šeimininkų gynyba nuolat lieka laisvų Olimpo krepšininkų. Net ir pernelyg greitai neperdavinėjant kamuolio, net ir neperskubant puolime. Vėlgi visiškai laisvas čia buvo ir galėjo bandyti atakuoti. Dabar tą daro iš šiek tiek sudėtingesnės situacijos Modestas Jurkaitis ir nepataiko, tačiau pats atkovojo kamuolį. Na, trūksta kovingumo Stakliškiams. Labai pasyviai pradeda antrąją rungtynių dalį, nors ir laimi ją kol kas, bet tik tai laiko klausimas, kada Olimpas dar labiau pabėgs į priekį, jeigu ir toliau tiek daug laisvės turės puolime. Ilgai, aišku, su sėkme nevažiuosi. Dabar Tadas Padėgimas sumažina skirtumą, o čia jau rimtesni bandymai pasiginti. Stropaus užtvara. Negalima tai palikti Modesto Jurkaičio. Sekasi. Ir vėl sekasi Stakliškiams iš toli. Jurkaitis šiandien metė neblogai.
Čia netaiklus. Eduardo Straigio metimas iš labai geros padėties. Jurkaitis. Plungės komandai pelnė 12 taškų, rezultatyviausias Deividas Rasys surinkęs 15. Čia iš 3 taškų zonos kaip tik jis ir metė. Metimas netaiklus, kamuolys vėl Olimpo rankose. Vėl laisvas Modestas Jurkaitis. Na tikrai pataikys. Negali visą laiką pro šalį svaidyti Modestas Jurkaitis. Jis turi taiklę ranką, šiandien 3 tritaškius iš 6 pataikė. Pagal tritaškių pataikymo procentą jis yra antras komandoje, na trečias, jeigu taip jau visai tiksliai. Nusileidžia Davidui Rasiui, kuris tritaškius meta 40 procentų tikslumu, ir Mindaugui Tamušauskui, kuris yra labai taiklus tritaškininkas, juos meta 54 procentų pataikymu. Čia kaip tik Mindaugas Tamušauskas pelno taškus. Dvitaškis metimas. Ir vėl ta pati rekordinė atžyma. 19 taškų. Padėgimas. Vieną tritaškį šiandien pataikė. Atšoka kamuolys tiesiai Vaikšniui į rankas. Ir čia pabandė Mindaugas Stropus išmušti kamuolį iš rankų. Pažanga būtent jam. Mindaugas Stropus prasižengė trečiąjį kartą. Trečioji pražanga Stropui. Į aikštelę grįžta 9 numeris Tautvydas Švedas. 3 pražangas Stakliškių gretose. Pirmoje rungtynių dalyje susirinko Robertas Ruzgaitis, 12 numeris. Čia kokį metimą iš 3 taškų zonos pataiko Renaldas Simonavičius. Tikrai sudėtingas jo bandymas ir jis yra sėkmingas. Vėl turėjo laisvės, jie nesinaudojo Modestas Jurkaitis ir pats kaltas Tadas Padėgimas skuba į priekį. Buvo per plauką nuo 2 taškų su pražanga, pyksta pats ant savęs šį kartą nuo Padėgimo. Sėkmė nusisuko, tikrai nebuvo ta pražanga tokia stipri, jog Stakliškių komandos lengvasis krašto puolėjas, 25 metų žaidėjas, nepelnytų taškų. Vis dėlto jų nėra, juos gali pelnyti baudų metimais. Padėgimas. Abi baudas realizuoja Tadas Padėgimas. Nors šiaip jau jis nėra patikimiausia Stakliškių komandos kandidatūra mesti baudas. 67 procentai toks jo baudų pataikymo vidurkis šį sezoną. Na, Guostos komanda dabar demonstruoja, kad yra nusiteikusi padaryti viską, jog taip paprastai šiandien Olimpo komanda bilieto į finalą nepasiimtų čia Prienuose. Ir spaudimas buvo, tiesa, klaida, kurią čia matėme, turbūt ne tiek dėl to spaudimo, kiek dėl šiaip Olimpo komandos žaidėjų nesusikalbėjimo. Nelabai suprato šios situacijos ir Olimpo treneris Alidas Žukauskas. Galimybė Stakliškių komandai labai nelengvas. Tautvydo Švedo metimas. Guosta laimi šį kėlinį 5 taškais. Bet komandas vis tiek skiria labai solidus atotrūkis, iš toli laisvas, 3 taškai. Baudžia. Olimpo komanda baudžia už aplaidžią gynybą Stakliškės. Gynyba kol kas yra Achilo kulnas Stakliškių ekipai. Ir jeigu vieną kitą metimą Olimpas prameta laisvi, tai aišku visą laiką pro šalį nemėtys. O čia tuo Guostos problemos dar ir nesibaigė. Ne, viskas tvarkoj. Viskas tvarkoj Guostą, jų kamuolys, klysta Olimpas. Na, lyginant šių komandų statistiką šį sezoną, šiaip jau Guostos komanda, nekalbant apie pergalių ir pralaimėjimų balansą, neatsilieka. Mažiausiai neatsilieka nuo Olimpo.
Šį sezoną Stakliškės laimėjo 10 rungtynių, patyrė 8 pralaimėjimus iki šių rungtynių. Olimpas 15 pergalių iškovojo ir apskritai per visą sezoną pralaimėjo tik tai 3 kartus. Čia dar viena Guostos klaida. Kaip jau minėjau, Olimpas atkrintamosiose varžybose pralaimėjimo apskritai nepatyrė. Bet vis dėlto statistika yra Guostos komandos naudai. 81 taškas per 18 rungtynių prieš 78 Olimpo taškus vidutiniškai. 2 taškus meta taip pat šiek tiek sėkmingiau Stakliškės. Oi, kokį 3-taškį metimą pataiko Modestas Jurkaitis. Dar kartą Olimpo ekipa terorizuoja 3-taškiais metimais šeimininkus. Šiandien Plungės ekipa jau pataikė 10 3-taškių iš 25. Tikrai solidus 3-taškių lietus, gal procentas ir ne pats įspūdingiausias, bet vis dėlto pataikytų 3-taškių skaičius tikrai labai didelis. Kai kurioms komandoms 10 3-taškių užtenka ir kelioms rungtynėms. O čia dar tik tai trečio kėlinio 7 minutė. Dar vienas taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Dabar ir Deividas Rasys pataiko. Na, prieš taip pataikančią Olimpo ekipą laimėti yra neįmanoma. Ir visi tie skaičiai, apie kuriuos jau buvau pradėjęs kalbėti, dabar jau tampa beprasmiai. Dar būčiau paminėjęs ir tai, jog Stakliškių komanda atkovoja šiek tiek daugiau kamuolių, atlieka šiek tiek daugiau rezultatyvių perdavimų, renka šiek tiek daugiau kaip komanda naudingumo balų šį sezoną. Bet Olimpas ir šiandien, ir visą šį sezoną, ir pagal pergalių pralaimėjimų bendrą balansą įrodinėja, jog yra verti laimėti šią pusfinalio seriją 2-0 ir kad keliauti atgal į Plungę nėra ko, bent jau kalbant apie pusfinalio serijos pratęsimą. Čia nesėkmingas Deivido Rašio metimas, bet ten laiku ir vietoje išdygsta Vytautas Danys. Na, žiūrint į komandas, su kuriomis pretenduotų susitikti didžiajame finale Plungės Olimpas, jeigu čia niekas nepasikeis ir B diviziono vienas finalininkų paaiškės jau šiandieną, tai yra galimybė, jog finalo komandų pavadinimai bus vienodi. Net nepamenu krepšinėje tokio atvejo, bet taip yra realu, jog atsitiktų, nes kitoje pusėje B divizione pusfinalyje šiandien pradėjo žaisti Kauno VDU antroji komanda ir Ukmergės Olimpas. Ten prasidėjo pirmasis kėlinys, pirmųjų rungtynių pirmasis kėlinys, kurį kol kas 8-0 laimi Ukmergės Olimpas. Todėl yra tikimybė, jog regionų krepšinio lygos B diviziono finalas būtų tarp Plungės ir Ukmergės Olimpų komandos. Ir abi šios Olimpo ekipos turėtų garantuotas vietas kito sezono A divizione. Va taip. Na, dabar jau visiškai dominuoja prieš tikrai pasyviai rungtyniaujančius aikštelės šeimininkus Olimpo žaidėjai. Galimybių pelnyti taškus, mesti laisviems netgi per daug. Ir kovos čia jau nebėra, praktiškai galėčiau padėti ausinės ir išeiti iš aikštelės, dėl to, kad iš šios arenos, dėl to, kad Guostos komanda neberodo nei gyvybės ženklų, nei kovos elementų gynyboje. Gynyboje tai tikrai. Puolime dar šiek tiek judesio yra. Bet ir jis jau toks dekoratyvinis šiame kėlinyje. Olimpas tik dar labiau valgo Guostą ir paskutiniuosius šios ekipos šansus pasikauti dėl vietos finale. Ruzgaitis. Straigis. Olimpas atrodo motyvuotas, nepaisant tos persvaros, kurią turi. Nenori prileisti staigmenų galimybės čia. Puikiai žaidžia Robertas Ruzgaitis.
galvoju, kad Karolis Abramavičius, Stakliškių treneris, jeigu niekas nesikeis, ketvirtajame kėlinyje galės išnaudoti visas antrosios rungtynių dalies minutės pertraukėlės, bent jau tam, kad ir tos pačios rungtynių šokėjos dar sušoktų vieną kitą šokį. Čia tiems žiūrovams, kurie atvyko stebėti, panašu, kad kelionės link finalo pabaiga. Savo komandos kelionės link finalo pabaiga. Visas likęs laikas dabar jau priklauso šiame ketvirtyje ir šioje atakoje tuo pačiu, aišku, Olimpo komandai. Ko gero neskubės Modestas Jurkaitis ir atakuos jau tik tai paskutinėmis sekundėmis. Jis šiame ketvirtyje irgi neblogai padirbėjo, kad ta persvara būtų tokia. Perima kamuolį dabar, skuba į priekį ir nesėkmingai žaidžia Tautvydas Švedas. Vėl puikiai svečių gynyba, nusivylęs Tautvydas Švedas, nukabintos ir visų likusių Guostos žaidėjų nosys. Pertraukėlė ir ketvirtasis kėlinys Delfi TV eteryje netrukus. Na, ko gero, šitas kėlinys jau tebus formalumas, vargu ar šiandieną dar realias galimybės pakovoti dėl pergalės puoselėje Stakliškių Guostos ekipa. 22 taškai skiria komandas, tai yra beveik pusė to, ką per 3 kėlinius apskritai pelnė Guosta, o tokį deficitą reikėtų sunaikinti per 10 minučių. Tai matematiškai yra tiesiog nerealu. Kaip ir turbūt nerealu, jog Guostas staiga pradėtų žaisti kardinaliai kitaip ir skrajoti čia aikštelėje. Jeigu taip atsitiktų, tuomet mes šitas rungtynes galėtume vadinti istorinėmis. Plungės Olimpo komanda iš tikrųjų nusipelnė pergalės ir nusipelnė laimėti šią seriją. O Prienų arenoje čia tokie kažkada jau matyti vaizdai. Su ta švieslente nuo pat arenos pastatymo laikų buvo problemų. Minutės pertraukėlės prašo, techninės tokios pertraukėlės prašo patys rungtynių arbitrai, leisdami atsipūsti mums ir žaidėjams nuo mūšio čia. Patirk Top Sport lažybų žaidimus gyvai su seksualiausiomis merginomis visą parą. Panašu, kad pavyko išspręsti techninės problemas. Rungtynių švieslentės sutrikimai buvo čia. Tyloka šiandien Prienuose. Aišku, triukšmo lygis būtų didesnis ir emocijų būtų daugiau tribūnose, jeigu rezultatas būtų bent jau šiek tiek padoresnis. Galvoju, kad tai ir turėtų būti pagrindinis, bent jau toks likęs tikslas šiandieną Stakliškiams. Jeigu jau ir finišuoti kelionėje link finalo, tai bent jau finišuoti solidžiai, sukovojant rungtynių pabaigą ir sužaidžiant mačą iki pabaigos, kovojant maksimaliai tiek puolime, tiek ir gynyboje. Čia gražus Gečionio perdavimas, sėkmingas jo 2 prieš 2 su Robertu Rusgaičiu.
pastarasis tos prie baudų metimų linijos. Kitame pusfinalyje Ukmergės Olimpas pirmajame ketvirtyje prieš VDU pirmauja 15-9. Iki 20 taškų mažina atsilikimą Ruzgaitis. Panašu, kad šiame kėlinyje jau ir matysime tokį ping-pongą pasimėtymą tiesiog be didelio noro tiek iš vienos, tiek iš kitos pusių. Abi komandos puikiai supranta, kaip šios rungtynės pasibaigs. Jeigu gerai supratau ir žiūrėjau, Simas Irtautas, vienas šių rungtynių teisėjų, jaunasis arbitras, perspėjo kažką iš žaidėjų, jog diskusijos su teisėjais bus vertinamos griežčiau, techninėmis pražangomis. Mantvydas Gečionis, perimtas kamuolys, pats Gečionis įsirėžė į varžovą, bet taškus pelno. Nepatenkintas tuo Mindaugas Tamušauskas, būtent jam teko pagulėti ant parketo po susidūrimo su Gečioniu. Laisvas iš toli, akivaizdu, jog Plungės Olimpo komanda turi labai plačią tritaškininkų armiją. Deividas Rasys, vienas tų žmonių, kuris taip pat gerai pataiko iš toli. Ir dar viena proga. Šį kartą išsisuka kamuolys. Valentinas Gadliauskas prameta. Plungės Olimpas šiandien pataikė 12 tritaškių iš 27. Dar šiek tiek taiklių metimų ir pasieks 50% tritaškių pataikymą. Senokai neteko matyti komandos, kuri šitiek daug tritaškių pribertų. Šias rungtynės Prienuose beje stebi ir regionų krepšinio lygos vadovų duetas. Ir vykdantysis direktorius Čiuprinskas ir prezidentas Gudelis šiandieną yra Prienuose. Tačiau mačas, ko gero, mūsų visų spėjimais turėjo būti labiau intriguojantis, negu vyksta šiuo metu. Ruzgaitis, ryškus jis ketvirtajame kėlinyje. Vėl Rasys iš toli. Netaikliai meta jis, pamuša kamuolį Tamušauskas. Ir dar vieną ataką savo dispozicijoje turi svečiai. Čia pražanga ir gražus metimas kairė ranka Modestas Jurkaitis. O dar ir papildomos sankcijos aikštelės šeimininkams. Net maža to, kad 2 taškai, maža to, kad 1 baudos metimas. Šiaip ar taip dar priklausytų Jurkaičiui, tai dabar gauna techninę pražangą Eduardas Raigis. Tai reiškia, jog Jurkaitis mes 2 baudų metimus ir dar kamuolys. Ir dar kamuolys liks Olimpo komandai. Iš visai įdomaus atrodytų turėjusio tapti pusfinalio antrojo mačo. Šios rungtynės po truputį virsta egzekucija. Jau 26 taškai skiria komandas ir tai dar ne pabaiga. Praktiškai kiekvienoje atakoje Olimpas turi po 1 reikalų, esant 2 ar net 3 šansus. Po netaiklių metimų ima kamuolius svečiai. Štai, žiūrėkit, 3 šansai iš eilės. Vėl pražanga šeimininkams. Visiškai skirtingo kalibro komandos
susitiko šiandieną čia. Netgi sunku patikėti, kad Stakliškė sugebėjo lygiavertiškai antrąją rungtynių dalį sužaisti Plungėje, netgi laimėti antrąją rungtynių dalį. Guostai pavyko Plungėje prieš 3 dienas, rezultatu 43-38. Šiandien, na, galbūt tiesiog nusviro rankos ir mes jau tikrai nebematom tikrojo Stakliškių komandos veido, bet net jeigu jį ir matytume, akivaizdu, jog Olimpas tiesiog yra geresnė komanda. Metimas iš toli ir dar kartą taikliai atakuoja Olimpas, dabar Valentinas Gadliauskas. 13 Olimpo tritaškius šiandien. Kas mums beliko? Olimpo tritaškius tik ir skaičiuoti. Vienintelė intriga, kiek dar jų primėtys šiandieną svečiai. Štai kaip išmaudytas dabar Tadas Padėgimas. Modestas Jurgaitis visiškai šėlsta ir džiaugiasi krepšinio diena. Prienuose Olimpas. Kova dėl kamulio. Na, nepersistengė ir Olimpas. Toks jau pasižaidimas dėl savęs. Tarsi treniruotėje. O. Būtų galima skelbti totalizatoriui, kokius skirtumus šiandieną laimės šias rungtynės Olimpo komanda. Ir jeigu situacija nesikeis, ko gero Guostai nepavyks išvengti pralaimėjimo 30. Kas ten žino, gal ir 40 ar dar didesnių taškų skirtumais. Svečių gretose į aikštelę žengė 10 numeris. Algirdas Krikšta bei 11 išrinktas numeris. Vienos komandos šou. Padėgimas. Na štai, po ilgos, labai ilgos tylos. Pagaliau taškus pelno Stakliškių ekipa. Tadas Padėgimas nutraukė taškų badą iki šio metimo. Stakliškis per 6 minutės beveik buvo pelniusi tik tai 4 taškus ketvirtajame kėlinyje. Dabar šiame ketvirtyje atsilieka 7-17 ir tai vis tiek yra didžiulis pralaimėjimas, net ir ketvirčio kontekste. Ruzgaitis žingsniai. Atkėlė atraminę koją, nesėkminga. Roberto Ruzgaičio verpstė. Prašo keitimo Robertas Ruzgaitis. O Guostas komandos treneris Karolis Abramavičius to nepastebėjo. Jis dabar jau labai ramiai atsisėdęs ant reklaminio stendo, tarsi kokioj nors pirteliai. Stebi šių rungtynių pabaigą ir šio sezono atomazgą. Tiek jis, tiek jo komandos žaidėjai ant atsarginių suolo ir tie, kurie yra aikštelėje, puikiai supranta, jog viskas čia šiandien buvo aišku praktiškai po 2 kėlinių. Ruzgaitis. Nebloga proga. Na, trečiajame ketvirtyje dar pabandė pakovoti Guostą. Pavyko ir sumažinti skirtumą, berods iki 13 taškų. Bet šiandien į kiekvieną bandymą sumažinti atsilikimą, pasivyti varžovus, Olimpas staigiai reaguodavo ir numalšindavo bet kokį bandymą šiandieną Stakliškiams dar sukelti nors menkutę intrigą. Pirmąjį ketvirtį Olimpas laimėjo 25-16, antrąjį 20-10. Trečiasis kėlinys Stakliškiams buvo sėkmingiausias. Jį Stakliškės pralaimėjo tik 3 taškais 19-16. O šį kėlinį kol kas pralaimi 22-9 ir tai panašu gali būti didžiausių skirtumų pralaimėtas ketvirtis, jeigu situacija nesikeis. Mažiau nei 3 minutės lieka žaisti. Gečionis. Taiklus jo metimas.
klysta ir svečiai. Noriu priminti, kad B diviziono finalas taip pat jau ne už kalnų. Čia Tadas Padegimas pataiko iš 3 taškų zonos. Ir tame finale tikrai bus Plungės Olimpas šiandieną sėkmingai užbaigsiantis darbus čia Prienuose ir laimėsiantis šią pusfinalio seriją 2-0. Labai gali būti, kad Plungės Olimpo varžovų finale bus Ukmergės Olimpas. Tai yra įmanoma. Ukmergės Olimpas žaidžia kitame pusfinalyje su Kauno VDU komanda. Tiesa, ten vyksta tik tai pirmosios pusfinalio serijos rungtynės, kurias kol kas antrajame kėlinyje laimi būtent Ukmergės Olimpas 24-19. Beje, po šių rungtynių Delfi TV ieškokite tiek Plungės Olimpo, tiek ir Stakliškių Guostos trenerių ir krepšininkų komentarų apie šią seriją ir konkrečiai apie šias rungtynes. Nors turbūt tiek vieni, tiek ir kiti nedaug ką čia išmąstys pasakyti. Akivaizdu, Olimpas geresnė komanda, nusipelniusi laimėti šią seriją. Ta jau dabar akivaizdu puikiai supranta ir svečiai. Alidas Žukauskas, komandos vyriausiasis treneris, ką tik suspaudęs kumščius, parodė pergalingą gestą savo atsarginių suolui ir su šypsena stebi šių rungtynių tęsinį. Ką tik suplojęs delnais, taip pasveikindamas kiekvieną žaidėją ant atsarginių žaidėjų suolo. Na ir dabar jau panašu, kad nors Karolis Abramavičius prieš šias rungtynes vylėsi, jog net ir be Kajaus Okmano ir Pauliaus Grigaičio gali pavykti sužaisti, sukovoti su Olimpu. Tai galbūt te buvo savęs paties įtikinėjimas ir savimotyvacija. Na, kas jau kas, treneris aišku privalo tikėti savo komandą iki pat pabaigos, iki pat paskutinės sekundės, nors Karolis Abramavičius dabar jau taip giliai susmygęs ten ant reklaminio stendo, kad vargu ar ir jis pats turėjo trečiajam kėliniui įpusėjus bent menkutę viltį, jog šiandien dar gali kažkas tai pasikeisti šioje pusfinalio serijoje. O čia Mantvydas Gečionis pasigerina šiek tiek savo asmeninę statistiką prasidėjus paskutiniai šių rungtynių minutiai. 60-90, 30 taškų skirtumas ir tai yra dėsninga. Tikrai sąžininga būtų, jeigu tokiu skirtumu ir pasibaigtų šios rungtynės. Šiaip gražų skaičiai, bet nelinkęs tokių skaičių švieslentėje palikti. Dar vieną tritaškį trenkęs Eimantas Žilius. Jam tai pirmasis tritaškis, bet Plungės komandai tai 15-asis taiklus metimas iš 3 taškų zonos. 15 tritaškių iš 32. Nuostabus tiesiog pataikymas. Daugiau nei 45%. Stakliškė šiandieną pataikė 7 iš 26. Kamuolys jau ant parketo, niekas jo nebeliečia. Šis pusfinalis baigėsi. Treneriai sveikina vieni kitus, krepšininkai taip pat. Aidi finalinė šio pusfinalio sirena. Sveikinimai Plungės Olimpo komandai, kuri keliauja į regionų krepšinio lygos finalą. Varžovas paaiškės vėliau, jo dar reikės palaukti. Reikės ir antrųjų rungtynių tarp VDU iš Kauno ir Olimpo iš Ukmergės. Gal net ir trečiųjų, taigi šiek tiek poilsio Plungės Olimpų. Sveikinimai visai Plungiai. Sveikinimai sugrįžtant į šiek tiek dar aukštesnį lygį. Akivaizdu, jog kitą sezoną žais A divizione šį komandą. Šiandien tą bilietą garantuotai iškovojo svečiai. Na, o šias rungtynes iš Prienų jums tiesiogiai komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu iki artimiausių transliacijų. Geros dienos.